pradedame iškilmingą Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo 24 metinių minėjimą. Jos ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Gerbėmieji, kviečiu tarti žodį Seimo pirmininkę Loretą Graužinienę. Chers compatriotes, Vos Excellences, Madame la Présidente de la République, Monsieur le Premier ministre, Monsieur évêque et chers ambassadeurs, chers membres du CEMAS et du gouvernement, chers signataires de l'acte de l'indépendance, chers invités. Le 10 mars 1990 marque le début de la session. Lietuva savo nepriklausomybės aktais įsiliejusi į vakarietiškų valstybių šeimą per gana trumpą laiką yra pasiekusi gan įspūdingų rezultatų. Štai pavyzdžiui, pagal 2013 metų atliktą pasaulio tautų ekonominės laisvės indeksą Lietuva yra 21 vietoje. Tai beveik neįtikėtina, žinant, kad buvo tyriami 186 pasaulio kraštai, o nuo 1990 metų kovo 11-osios praėjo vos 24 metai. Tegu mūsų žodžiai nukeliauja toli toli iki pat lietuviško palydovo, skrienčio kosminėje erdvėje Žemės orbitoje. Kviečiu visus atsistoti. Ir po to, kai pasakysiu 3, 2, 1, kartu paskiemeniui kviečiu sušukti Lietuva myli laisvę. Ar pasiruošę? 3, 2, 1. Lietuva myli laisvę. Mūsų ištarti žodžiai iš kosmoso bus ištransliuoti atgal ir nuskambės visam pasauliui. Taigi, ir užtvirtinkime šios žodžius dar kartą pakartodami. Gerai? 3, 2, 1. Lietuva myli laisvę. Jos ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė. Ponios ir ponai, Jos ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Lietuvos Respublikos prezidentė ginklu. Jau! Sveiki, kariai! Sveikinu su švente! Lietuvos Respublikos vėliava ginklu. Gerb! Brangieji, pastarieji įvykiai Ukrainoje
kiekvieną iš mūsų priverčia dar kartą įvertinti, kokia svarbi yra mums laisvė ir prisiminti tai, ką išgyveno ir mūsų tauta siekiant Lietuvos nepriklausomybės. Dabar Lietuvos kariuomenės garbės sargybos kuopos būrys atliks šventinės salves. Ginklų aukštai! Sich!